labas rytas. Dabar yra po keturių kažkiek. Žodžiu, šausim prie vandens. Pabandysim truputį kažką pažvejoti. Nu ką, atlikus broliai sėdom į mašinytę. Lėkiam iki ežeriuko, netoli važiuoti 10 km. Sūnėnas taip pat prisijungęs, rytas buvo tiesiog nerealiai geras, šilta, saulėta. Keliaujam jau dabar link ežeriuko, teko per mišką paeiti ten porą šimtų gal metrų. Gal net tiek nėra, bet teko spartesnių greičių eiti, nes tuoj pat atsivijo banda parazitų. Tai va, čia mūsų vietelė. Žodžiu, viskas super prasidėjo. Užsimetėm iš karto meškerytės, nieko nelaukia. Ir pasimaišėm pašariuko. Čia braškinis, kukurūzai, žodžiu, tokį šeptlip pasidarėm greitai. Ir viskas. Tai va, kol laukiam, žodžiu, kibimo, pasigrožėkit truputį gamta. Pirmieji kibimai, bet tokie atsargus, neaišku, dauguma šiaip tai kojas daužė, bet mes užsišėrę laukiam linų, karasikų, gaila nepavyko nufilmuoti, nes neturiu aš įrangos tam. Va, dėdis sėdė poilsiauja, žodžiu. Mėgojosi saulytė. Aišku, kaip be incidentų, nepasidalinta teritorija, stebėjom drakės. Tai buvo truputį ir juoko, ir šiaip pasižiūrėti, kaip gyvūnai dalinasi teritoriją, tai ten čia tik tai vienas epizodas, kaip jie ten mušėsi. Vėl bandau filmuoti kibimą, bet tik įsitraukiu savo muilinę ir nebekimba. Per 5 valandas pagavau 2 kojas ir nei vieno lyno, nei karasiko. Tai va, dėkui, kad žiūrėjote.